Kaip džiaugiuosi, kad jūs tilpote, mėlyjeji. Lapkričio galas. Tiek visokių renginių, bet jūs pasirinkote šį renginį. Pradedame Andriaus Nedeskio skaitimus. Talentai turi savo vietą skirtingose smegenų srityse. Organologijos apžvalga Andriaus Nedeskio darbuose. Šiais metais renginį maloniai sutiko priimti Prancūzų institutas Lietuvoje. Sveikinimo žodžiai kviečiu gerbiamą ponę Viktoriją Jurkevičkėse, direktoriaus asistentę atsakingą už universitetinį ir mokslinį bendradarbiavimą. Sveiki visi, labai malonu jūs matyti čia taip gausiai susirinkusius. Esame dėkingi jums, kad jums pavyko čia atsidurti, nepaisant visų oro sąlygų. Labai malonu jūs matyti. Labai malonu matyti čia ir partnerius iš Vrublevskių bibliotekos, ir ekspertus, ir nebejoju talentus. Todėl labai jūs šiltai kviečiu sudalyvauti šiandien šioje mūsų patyriminį ekskursijoje, kurią praves mano kolegė Agnė Tuštojau, šiame pastate, kur, kaip jūs žinote, gyveno Andrius Nedeckis, apie tai daugiau papasakos kaip tik mano kolegė. Linkiu jums gerų patirčių ir gražių emocijų ir dėkoju dar kartą, kad atvykote. Ačiū. Mes turim tokį dokumentą, kad jūs nepamirštumėte mūsų renginio ir Ačiū labai. Kad priėmė. Ačiū jums labai. Ačiū. Kaip Viktorija jau minėjo, mūsų renginys bus šiek tiek netradicinės eigos. Ir dabar kviečiu visus jūs neprilipti prie kėdžių, o prasieiti pro šituos namus ir prisiminti. Taip, Agnė Judžentytė Žalguvienė papasakos šito namo istoriją. Prašau, Agnė. Ačiū. Tai aš esu Agnė Judžentytė Žalguvienė, kaip mane pristatė. Dirbu Prancūzų institute nuo 1998 metų. Tai yra 25 metus ir šiais metais institutas švenčia 25 metų jubiliejų. Tai aš kaip ir dalyvavau nuo pat pradžių instituto veiklose, esu šito vat aukšto, šitos bibliotekos, kaip dabar vadinu, jau nebe mediateka, vadovė. Ir buvau paprašyta truputį papasakoti apie institutą ir na, jūs truputėlį supažindinti su visom šitom patalpom. Prisipažįstu, kad jaudinuosi, pasidariau paruoštukus, nes šiaip esu įpratusi turėti klases, vaikų klases, ir jiem pasakom daugiau apie mūsų veiklas, ne apie patį pastatą, tai man pačiai buvo ir naudinga, ir įdomu daugiau pasiskaityti iš netokių ir gausių šaltinių. Mes turim tokią knygutę, retenybė dabar, kai tik įsikūrė institutą šitose patalpose, tai pirmasis direktorius, kuris buvo kultūrologas, jis tai surinko visą galimą medžiagą ir vat, daugiausiai remiuosi šitą knygutę. Žinoma, ir ponios Birutės irgi konsultacijom, kuri mums atsiuntė planus, Vlado Drėmos pastato planus, kurios tikrai buvo labai sunku skaityti ir aš ten savai truputį interpretavau, bet gerai, kad man truputį prašvietė visą istoriją Birutė. Tai va, tai mes esam šitam pastate, Prancūzų institutas nuo 1998 metų. Šitą pastatą pradėjo renovuoti 1993 metais Prancūzijos užsienio reikalų ministerija, sutarusi su Vilniaus savivaldybe, kad pastatą perduos 99 metams nuomai, kuri nieko nekainavo ar ten kažkokį tai tokį simbolinį vienetą. Tai va, 99 metai mum duoti, 25 metus jau čia esame.
Prancūzijos atstovybė įsikūrė, buvo atidaryta Lietuvoje 93 metais, o iš šitas ten esančias patalpas įsikėlė 95 metais, tai pirmą buvo renovuotas tas, tie pastatai, o paskui 3 metus buvo renovuojamas šitas pastatas, kaip vadinamas rytinis pastatas. Buvo renovuojama pagal prancūzų, paryžiečio architekto François Perron sumanimą. Čia buvo atliktos ir freskos atidengtos, truputį parodysiu, ir buvo su paveldu labai daug kalbama ir derinama, ir labai buvo laikomasi visų šitų reikalavimų paminklosaugos. Dabar mums šitas pastatas yra Franko Stendalio namas. Ir čia ant fasado yra šita ir iškaba, kad čia yra Franko Stendalio namas. Ir iš tiesų šitas, aš truputį, yra ir prieš istoriją, aišku, nuo 16 amžiaus jisai minimamas pirmą kartą šitas pastatas, bet pradėsiu nuo 19 amžiaus, kuomet Vilniaus universitetas nusipirko šitą pastatą iš Vitebsko vaivados Prozoro, tam, kad įrengtų čianais universiteto profesorių, kurie atvykdavo iš visur kitur, būtus. Nusipirko šitą pastatą ir Mykolas Šulcas, architektas, pritaikė šitą visą kompleksą pastatų butams, buvo įkurta 10 butų. 10 butų ir pirmasis apsigyveno šičia, kad tų pavardžių ir vardų nesupainiočiau, Johanas Peteris Frankas, gydytojas, su savo šeima 1809 metais. Jo sūnus Jozefas Frankas irgi buvo gydytojas ir čia gyveno ilgiau, tai yra gyveno iki 1823 metų. Frankas, vyresnysis tėvas, buvo pakviestas čia į Vilniaus universitete įkurti medicinos fakultetą. Tai va, tai čia buvo pirmas gyventojas ir Frankas gyveno būtent šitam aukšte, kur mes esame, užėmė visas šitą flangą, visas šitas patalpas, galėsim apeiti. Frankas, jau jaunesnysis sūnus, grįžęs iš Lietuvos, parašė atsiminimus, buvo poliglotas ir parašė atsiminimus prancūzų kalba, kurie yra išleisti, išversti lietuvių kalbą, atsiminimai apie Vilnių. Yra tokia knyga. O šiaip frankai, jie yra vokiečių kilmės šveicarai buvo, sakysim. Franko jaunesniojo Jozefo Franko žmona Kristina Frank buvo žymi solistė, kuri mokėsi pas Haidną netgi ir čia rengdavo labdaringus koncertus. Nu, mes su Birutė kalbėjom, kažin ar ši čia, o gal kažkur kitur, bet yra faktas, kad jinai rengdavo Vilniuje labdaringus koncertus, kur turbūt pati dainuodavo. Taip pat, kaip minėjau, tai yra ir Stendalio namas. Čia yra toks, na, turbūt ir patvirtintas faktas, no, gal ir mitas, bet yra daug prielaidų, kad nes 1812 metais Rusijos kampanijos metu čia buvo, čia įsikūrė Prancūzijos kariuomenės indentatūra ir išdinė. Ir jau traukiantis iš Maskvos Napoleono armijai, čia nais įsikūrė keliom dienom, tikrai neilgai, Henri Beilis, kuris buvo išdininkas tuo metu, o vėliau Henri Beilis tapo rašytoju ir pasivadino slapyvardžiu Stendalis. Tai va, tai čia gyveno Stendalis, labai tikėtina, neilgai, bet turėjo būti čia apsistojęs. Ir tuo metu Frankas turėjo palikti šituos namus,
tiem keliom dienom, keliom mėnesiam. Ir kadangi čia vyko tokie visokie perversmai, dar 8 mėnesius čia buvo įsikūrę Rusijos kariuomenės kavalerijos generolas kunigaikštis Chovanskis. Bet paskui grįžo čianais Frankai ir toliau gyveno, kaip minėjau, iki 23 metų. Na, o po 1823 metų čia įsikūrė Andrius Sniadeckis, kuris Vilniuje, Lietuvoje tai jau buvo prieš tai, bet gyveno kitur, Birutė turbūt daugiau galėtų pasakyti. Tai po Franko šitam, lygiai šitam pačiam bute gyveno Sniadeckis, Andrius Sniadeckis. Mano galva, kiek aš žiūrėjau planus ir kiek čia kas gyveno, kaip sakiau, 10 butų buvo įkurta tam visam komplekse. Tai čia yra patys geriausi butai, tikrai buvo skirti garbingi, geri butai, tiek Frankui, tiek Sniadeckiui, tai reiškia, kad tikrai buvo gerbiami žmonės. Be šito bet viso buto, pirmam aukšte, aš paskui gal parodysiu, jei turėsit jėgų pasivaikščioti, tenais pirmam aukšte buvo arklidės, buvo vežimai laikomi, buvo virtuvė ir buvo turbūt ir, nes 2 kambariai kažkur priklausė, tai galbūt tarnaičių kambariai buvo, taip mes tokia darom prielaidą, aš sakau, aš ne istorikė. Tai va, tai tiek tų tokių tyrimų, o paskui dar čianais šitam name, truputį tenais šoneliau, buvo įsikūrę Fridriko Moriso knygynas, Švarso gatvės pusėje veikė Izidoriaus Veiso 1 Vilniaus universiteto grafikos dėstyto studija. Ir dar Jelskis skulptorius čia yra gyvenęs, tenais toliau jo būtai buvo. Ir, na, žinoma, 20 amžiui tai irgi istorikas, filosofas, profesorius Levas Karsavinas čianais gyveno. Tai tikrai pastatas labai turi gilią istoriją. Ir aš nežinau, tai gal truputį pasivaikštom. Tai kai universitetas nusipirko šitą namą, tai jau buvo šitas 3 aukštas. Ir iš viso šitam visam va, mūsų instituto pastate buvo tik 3 butai. Tai yra šitam aukšte buvo butas apatinis, iš kurio mes dabar atėjom. Tai iš pradžių Frankų, paskui Sniadeckio. Ir dar buvo pirmam aukšte, tas vat, ne kur yra kavinė, o kur yra holas, ten irgi buvo butelis nedidelis. Tai 3 butai visam pastate tokio dydžio buvo. Va čia ir dirbo lietuvių jau restauratoriai, atidengė freskas. Freskos, kurios yra atidengtos, dar kitoje yra salėje atidengtos, yra kavinėje atidengtos, jos yra skirtingo laikmečio iš tikrųjų, bet iki 1800 metų jos šita puošyba yra išlikusi. Ten yra labai gražus vaizdas, dėl to irgi labai norėjau parodyti. 3 kryžių kalnas matosi. Tai čia yra mūsų pati didžiausia kursų salė. Ir jau prancūzai, kai restauravo, pritaikė institutui patalpas, jie dar ir išsikėlė 4 aukštuką, kuris iš tikrųjų yra po stogu pas mus. Ten yra kursų auditorijos. Tai jeigu įdomu, aš pasakysiu, kokia ta iš viso priešistorija labai įdomi. Rašytiniuose šaltiniuose ši pastatų grupė pirmą kartą paminėta 16 amžiaus vidury. Ir tai buvo medinis namas. Medinis namas nuo 1509 metų priklausė dominikonams. Nusipirko didysis kunigaištis Žygimantas Augustas šitą pastatą. Kompleksą, ne, pastatą kol kas, paskui jisai plėtėsi. 1558 metais jis nusipirko kitą greta stovėjusių mūrinį namą ir abu juos padovanojo Vilniaus pilininkui Preitusui. 1568 metais nusipirko Lietuvos didžiosios kunigaikštysės kardininkas Chaleckis ir sujungė visus kampo namus į vieną pastatą. 1610 metais smarkiai nukentėjo nuo gaisro. Tai medinis buvo turbūt dar iki tol.
1612-619 vyskupo Eucharistijaus Valavičiaus lėšomis atstatyta ir praplėsta pastatų grupė atiteko jezuitų ordinui. 17-18 amžiui iškilo mūrinė tvora, iš tos pusės yra ta mūrinė tvora, bei dar du nauji korpusai vis dar priklausė jezuitams. 14 amžiuje popiežiaus Klemenso dekretu ordinas panaikinamas. Ir 18-19 amžiaus sanduroje susiformuoja galutinai šio architektūrinio ansamblio kontūrai. Pabaigiamas pietinis korpusas, čia yra, ne, čia rytinis korpusas, pietiniai tada ten, kiemo gilumoje, o ant pagrindinio rytinio korpuso iškyla trečias aukštas, šitas aukštas vėliau. Ir iš fasado matosi, jis yra žemesnis, matėt, kokia ten aukštas lubos apačioje, čia jau vėliau žemesnis pristatytas. Nuo 1804 metų iki pat 19 amžiaus pradžios priklausė Vitebsko vaivadai Prozorui, nu ir paskui, kaip pasakojau, jau įsigijo universitetas šitą pastatą. Tai dar yra, jeigu nenorite pajudėti, į pirmą aukštą galima nueiti. Pirmam aukšte pas mus yra vadinama Paryžiaus kavinė, kurios dabar nėra. Šitas patalpas nuomuojame mes. Tiek knygyno patalpos yra nuomuojamos, tiek kavinės ir šiuo metu mes paskelbę konkursą, dar neturime kas jį nuomuosis. Bet galima nueiti pasižiūrėti, ten yra nepaprastai gražios freskos skliautę ir ten yra pečius. Tas pečius koklinis yra nukeltas iš antro aukšto. Čia panaikino visus pečius. Nes kaip Birutė teisingai pasakė, juk turbūt kiekvienam kambarį buvo pečiai, kurių nebeliko čia, nes mes jau šildomės kitaip. Tai jeigu norit, galima nueiti dar į tą pirmą aukštą pasižiūrėti ir tada grįšime. Lapkričio mėnesį, kuomet renginių tvarkaraščiai mirga nuo konferencijų, seminarų ir parodų įrašų, minime ir Vilniaus universiteto profesoriaus, chemiko, mediko, publicisto Andriaus Nedeckio gimimo dieną. Nuo 2012 metų Andriaus Nedeckio skaitymus, mes išverdėm ir į lotynų kalbą, lektionės Andrias Nedecki, organizuoja Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka ir Lietuvos mokslo istorikų ir filosofų bendryje. Dedasi ir kitos atminties mokslo įstaigos. Kiekvienais metais skaitymai vyksta vis kitoje vietoje. Tačiau jas sieja vienas dėmuo – istorinė sąsaja su profesoriaus Andriaus Nedeckio veikla. Mums visiems siunčia linkėjimus iš Baltarusijos Tatjana Davidovič, kuri įkūrė Andriaus Nedeckio memorialinį muziejų 2010 metais. Toje vietoje, na, praktiškai toje vietoje, kur buvo jo dvaras, Baltupio dvaras. Šiais metais skaitymų rengėjai Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka ir Lietuvos mokslo istorikų ir filosofų bendrija, partneriai, Prancūzų institutas Lietuvoje, Vilniaus universiteto medicinos fakulteto neurologijos ir neurochirurgijos klinika bei sveikatos Etikos, teisės ir istorijos centras Lietuvos neurologų asociacija. Renginio sklaidos stilių sukūrė dailininkė Miglė Datkūnaitė. Renginio rėmėjai Rūta ir Rimvydas Baranauskai. Informacinis rėmėjas mokslininkų laikraštis Mokslo Lietuva. Andriaus Nedeckio kelias į Vilniaus universitetą. Kelis žodžius noriu pasakyti tiems, kurie pirmą kartą. Tokių yra trečdalis. Visi kiti žino apie mano paskaitas apie Andrius Nedeckį. Aš labai trumpai papasakosiu. Andriaus Nedeckio gyvenimo istorija neatsiejama nuo Vilniaus universiteto, kuriam profesorius padovanojo 40 savo veiklos metų. Ir universiteto ir Vilniaus visuomenės aprašymuose Snedeckis minimas
kaip pažangus chemijos žinių skleidėjas ir studijų reformų aktyvus šalininkas. Jis žinomas kaip Vilniaus inteligentijos, akademinės bendruomenės bei universiteto studentų tarpe gerbiamas dėstytojas. Jis taip pat garsėjo kaip puikus gydytojas, daug nusipelnęs Vilniaus medicinos draugijai. Jis vadovavo Šubravcų arba nenaudėlių draugijai, reiškėsi kaip nuolatinis šios draugijos laikraščio vedomos Sibrukovo ir Grinio žinios autorius. Visus savo darbus Nedeckis parašė gyvendamas Vilniuje arba, kaip minėjau, Baltupio dvare, dabartinėje Baltarusijoje. Iš visų publikacijų vadovėlis chemijos pradmenys, fundamentalus teorinis bei filosofijos veikalas organinių būtybių teorija ir pedagoginis traktatas apie fizinį vaikų ugdymą sulaukė daugiausia dėmesio ne tik amžininkų, bet ir vėlesnių laikų tyrėjų plačiosios visuomenės tarpe. Baigęs medicinos studijas Krokuvoj, broliui Jonui patarus ir parėmus, 1792 metais Nedeckis išvyko į Italiją, Pavijos universitetą. Tobulinti medicinos žinių. Pakeli, 2 mėnesius užtruko Vienoje, kur susipažino su vietinėmis medicinos įstaigomis. Ten taip pat susipažino su tėvu ir sūnumi Frankais. Jau baigę studijas, Andrius Nedeckis taip rašė broliui Jonui. Pavijai aš turėjau galimybę išmokti tiek chemijos, kad supratau dabartinę šio mokslo padėtį. 793 metais Nedeckis įstojo Edinburgo universitetą. Chemijos paskaitą skaitė profesorius Josefas Blekas. Jo paskaito sulaukdavo didelio studentų antplūdžio. Nedeckis stebėjosi, kad tai paprastai aiškiai dėstoma svarbiausiai, medžiaga būdavo gausiai iliustruojama bandymais. Gali būti, kad būtent Bleko pavyzdžių ir sekė Nedeckis skaitydamas paskaitas Vilniaus universitete. Mokslo metai Edinburgėjo pabaigą, o tuo metu Jonas Nedeckis suko galvą dėl jaunėlio brolio ateities. Asmeniškai pažįstamas Vilniaus vyriausios mokyklos rektorius Martynas Počiobutas Odleniskis sutiko priimti Andrius Nedeckį dėstyti chemijos ir vadovauti 1797 metais įkurtai chemijos katedrai. Baigęs mokslo Škotijais, Nedeckis lankė gimtasias vietas – Krokuvą, užsuko į Lvovą, ilgesniam laikui apsistojo Volinyje. Čia jam buvo lemta rasti gyvenimo draugę. Taigi į Vilnių jaunasis gydytojas išvyko jau su žmona Konstancija. Vilniaus vyriausiojo mokykloje chemijos katedra buvo medicinos fakulteto sudėtyje. Palyginus su senesnės tradicijas turinčiais dalykais, medicina ir chemija nebuvo labai populiari. Medicinos specialybės bajoro luomai studentai vengė, nes nenorėjo skrosti lavonų, nepalankiai žiūrėjo į akušerijos specialybę. Nežiūrint skeptiškų nuomonių, medicina ir su ja susiję gamtos mokslai, biologija, chemija sparčiai populiarėjo. Pagrindinė tokios pažangos priežastis valdžios rūpestis spręsti gydytojų trūkumą. Per chemijos paskaitas studentai gaudavo žymiai daugiau nei šio dalyko žinias. Nedeckis dalyjosi su auditorija savo filosofinėmis pažiūromis apie organinių būtybių esmę. Chemijos paskaitos būsimiems gydytojams būdavo papildomos naujausiomis fiziologijos ir farmacijos žiniomis. Dėstyti cheminės technologijos pagrindai. Nedeckis buvo vienas aktyviausių Vilniaus medicinos draugijos kūrėjų kartu su Josefu Franku ir pirmasis jos pirmininkas. Draugija leido žurnalą Dzenik medicina, chirurgija ir farmacija. Susikūrėsi Vilniaus medicinos draugija pirmiausiai siekė įrodyti visuomeniai, kad medicina nenusileidžia tokie mokslam kaip filosofija ir istorija. 1812 metais Vilniaus žiemus prancūzų kariuomeniai Vilniaus universiteto profesoriai buvo pakviesti į audienciją pas imperatorių Napoleoną. Įėjęs į salę, Nedeckis išgirdo klausimą. Tai kokiegi chemija čia dėstoma? Nesutikrikęs profesorius atsakė imperatoriui. Tokia pati kaip ir Paryžiuje, jūsų didenybė. 1822 metais Nedeckis dėl sveikatos paliko universitetą ir pasitraukė užtarnautą poilsį. Tačiau neilgai iškentė. Jau po 4 metų sugrįžo prie akademinio darbo, kaip terapijos klinikos vadovas. Iki pat savo dienų pabaigos Nedeckis nesitraukė iš dėstytojo tribūnos, vykdė svarbiausią misiją gyvenime.
mokyti jaunimą. Jo populiarumas buvo toks pat didžiulis kaip ir anksčiau, kuomet į chemijos paskaitas suplaukdavo kitų specialybių studentai, net Vilniaus miesto gyventojai. Geriausias atpildas už universitete praleistus metus Snedeckiui buvo jo populiarumas studentų tarpe. Snedeckis tikėjo jaunąją kartą. Savo paskaitose skiepėjo jaunimui mintį, kad reikia būti ne tik gerais gydytojais, bet ir medicinos mokslo puoselėtojais, aktyviai dalyvauti visuomeninėme gyvenime. Plačiau apie Snedeckio gyvenimą ir nuveiktus darbus galėsite paskaityti viešai prieinamuose šaltiniuose biografijos knygoje internetiniai svetainiai. Dabar norėčiau pakviesti pranešimą skaityti kolegę Eglę Sakalauskaitę Jodeikienę, gydytoją, neurologę, medicinos mokslų daktarę, Vilniaus universiteto medicinos fakulteto dėstytoją, Vilniaus universiteto ligoninės santarų, klinikų ir Vilniaus psichikos sveikatos centro darbuotoją. Prašau, Eglė. Dabar kol kas dar savo paskaitos neskaitysiu apie tai, ką Snedeckis pasakojo apie organologijos mokslą, nes mums iš pradžių reikia suvokti, kas buvo tas per organologijos mokslas, ar ne, ir kas buvo tas Francas ir Francas Jozefas Galas, ar ne. Tai tuomet, žodžiu, aš pabandysiu įjungti užsienio profesorių, tai yra Polo Elingo iš Niderlandų ir Stanley Finger iš Vašingtono universiteto Jungtinėse Amerikos valstijose bendrai paruoštą paskaitą Galas apie organologiją, Gall on Organology. Good morning, ladies and gentlemen. I would like to thank Eigle and the organizers for the invitation to participate in this meeting, celebrating Andrew Snedecki's 255th birthday. What I will present here, also on behalf of my good friend Stan Finger, is based on several years of research we did on Gall's life and works. We reported on that in our book that was published in 2019 and in many papers in various scientific journals. Gall may have inspired Andrew Snedecki to some extent. Gall was 10 years older, but he experienced similar developments as Snedecki did, in particular in the medical and natural sciences that gave rise to the development of new disciplines such as biology and anthropology. I will come back to Gall and Snedecki and other scholars working in Vilnius later. Let me first elaborate on Gall and his ideas, in particular on the mind. Gall's name is associated with the notion of phrenology, the idea that one can infer the quality of mental faculties from the shape of the skull. The term phrenology was primarily used by his assistant Gaspar Spurzheim and his followers, but not by Gall. Gall first focused on a new approach to the mind, viewed as a collection of independent but collaborating innate faculties. This part of his work he referred to as his organology. Gall also used the term craniology, Schädellehre, referring to his claims about the localization of faculties to specific places in the cortex that can be inferred from the shape of the skull. But first things first, a quick overview of Gall's life. He was born in 1758 in the middle of what we now call Germany. He had a great interest in nature, but decided to study medicine first in Strasbourg, France, and then in Vienna. He left the university to become a general practitioner, a popular one, especially among the elites, and it earned him much money that he used for his big project, the study of behavior and the nervous system.
Starting in 1796, Gall began to present his quite revolutionary ideas to groups of individuals, both scientific men, but also members of the general public. In the gatherings at his house, he rejected the classical views of the mind and he discussed his own views. In the eyes of some people at the court, these were considered to be dangerous and had to be stopped. The emperor ordered him to abstain from further public lecturing. Gall realized that he had little room to present his ideas in Austria and decided to undertake a scientific tour in Germany. He also wanted to discuss his ideas with other scientists in Germany. The tour extended into a much longer tour, bringing him to neighboring countries and finally to Paris. Here he finished his book titled Anatomy et Physiology, consisting of 4 large volumes and a superb atlas of the brain. Before Gall, the dominant view of the mind was the cell theory of ventricular theory. The mind can be conceived as performing essentially 3 faculties: perception, judgment, and memory. This is in essence still the basic model in many current introductory psychology books. It is important to note that Gall did not limit the mind to the cognitive faculties. He combined cognition and reasoning with what we might call character. In the traditional literature, going back to Aristotle, there was a notion, physiognomy, referring to the idea that one can infer characteristic behavioral traits from the body, and in particular from the face. It was made popular again at the time of Gall by the Swiss minister Johann Lavater. Gall argued that the brain and not the face is the origin of behavior. However, he adhered to the idea of individual differences and the idea that character traits have a material basis. Concerning the brain, it was at the time generally assumed that spirits flow through the body to the ventricles and from there to the body parts. The white matter could be seen as some kind of nutrition, and the cortex was just an outer layer, a crust, as the word indicates, with no specific function. When scientists tried to examine the anatomy of the brain, they usually opened the skull and took slices from the top. Gall introduced a radically different view of the nervous system. He argued that the nerve fibers travel from the spinal cord upwards to the midbrain and from there to the cortex. The cortex is the place where it is all happening. Rather than a crust, it is the essential part of the structure. Now we can look at Gall's views of the faculties of the human mind. Gall lived in Vienna and one day he saw a very young girl singing exceptionally well. She could also repeat a song after having heard it only once. Her parents had not educated her specifically in music, and she appeared to be normal in other respects. Gall realized that this was not in line with the cell theory assumption of a single general memory. If you are good in one thing, your memory should also be good in other areas. From this observation, Gall concluded that the classical view of the mind as a general information processing system, to put it in more modern terms,
is false. The mind consists of different faculties, and each can be developed well or not. He also concluded that memory is not a primary overarching faculty, but a secondary or supporting faculty. Each primary faculty may have its own secondary memory faculty. Please note that Gall did not mention a specific bump on the skull when he looked at Bianchi. The critical element of his observation was the idea that the classical view of the mind was incorrect. Usually, in descriptions of Gall, it is claimed that language was the first faculty he had discovered, based on his observations of his schoolmates and students at university who excelled in learning verbal materials much better than Gall himself. It was after he had seen Bianchi that he realized that his friends had this extraordinary trait, but he also believed that they shared a physical feature, the bulging eyes. He reasoned that these were the results of enlargement of the anterior part of the brain, and consequently that the language faculty had to be located there, behind the eyes. So he now had assumed that there are not only many faculties, but that these can also be detected on the outer side of the brain, and he went one step further on the outer side of the skull. Another interesting distinction between the faculties in the classical views of the mind and Gall's views is the following. Classical faculties are abstract. There is merely a claim of the potential to perceive or to remember. But Gall's faculties are concrete in the sense that they relate to observable behavior, to specific aspects of the environment, such as words, names, faces, tracks in the forest, and tunes. While many authors seem to have thought that Gall developed his views all on his own, the Austrian medical historian Erna Lesky has pointed out that many of Gall's ideas can be traced back to the German philosopher Johann Gottfried Herder. For instance, Herder argued that the nature is unified and hence that man must conform to the same natural laws as animals. Gall's conception of the plurality of intellectual organs can be found in Herder's writings. The many faculties and talents are inborn, according to Herder. People can learn, but the fundamental capacity must be inborn. Furthermore, Herder regards the sociability of man as innate. He even regards as innate the disposition of man to religion and his propensity to honor superhuman beings. Herder also recognized individual variations that have a biological basis. And he preferred an empirical approach and stayed clear of religious assumptions and interpretations. Realizing that the notion of a general memory is invalid, Gall had no problems rejecting all philosophical work related to that assumption. Moreover, he argued that a philosophy that is not based on empirical evidence is not valid. In addition, he dismissed empiricism and sensationalism, very popular at the time, as he assumed, in contrast to these philosophies,
that faculties are innate. A remarkable feature of Gall's manner of gathering empirical evidence for his views is that he used many different sources of evidence. Once he had determined that he had to look for exceptional traits and for specific features of the skulls, the bumps, he looked for exceptional people like outstanding artists, exceptional criminals, and psychiatric patients with abnormal behavioral traits like murderers and religious fanatics. He would compare traits and skulls to find similarities, and he also compared these traits that can be observed in species of animals. When discussing the discovery of each faculty, he systematically discussed the various sources of evidence and gave concrete examples of when and where he made his observations. This is clearly different from what any of his predecessors had done when making claims about the mind. Let us now have a closer look at these 27 faculties. Gall himself distinguished between the first 19 faculties that we share with animals, in itself already a remarkable statement, and the remaining 8 faculties that only humans have. Secondly, Gall's list encompasses not only cognitive functions, but also faculties that are dissociated, that are associated with character traits and specific behavioral acts. Here he seems to combine the old tradition of physiognomy that was so popular in those days with the classical view of the mind as the faculty of cognition. A closer look at the 27 faculties and their locations suggests that there is a group of faculties associated with behavioral actions like producing and taking care of the young, food preferences, and survival. Modern psychologists may think of these as non-cognitive, but in the eyes of Gall, all these faculties require some sort of thinking and decision-making. These faculties are localized in the brainstem and the posterior part of the brain. There is a second group recognizable as cognitive in nature, and here we find various faculties that make sense to modern neuroscientists. And here you see faculties number 11 until 19, and these are the faculties that represent what we would call cognition. There is a third group associated with higher forms of mental functioning, reasoning, and they are represented here. And then there is a fourth group that I've described as good behavior. You may think of these as moral behavior, including the faculty of God and religion. Gall did not think that this was a definitive list of functions. And here you see a representation of where these second, third, and fourth groups of faculties are localized. From behind the eyes up to the top of the skull. This classification is a classification from me, not from Gall.
Gull provided extensive arguments for how and why a specific faculty was defined by him, providing many examples from both human and animal behavior. And in doing so, he tried to establish the empirical basis. In his books, Gull argues that his views have important implications for new disciplines that began to emerge at the time, in particular anthropology, psychiatry, and criminology. His views have helped to understand that there are differences among individuals, but also between groups of people living in different circumstances. In addition, Gull argues that abnormal bad behavior may have a biological basis. Let us now have a look at Gull's influence in Vilnius. Gull had clearly an impact on scientists in Vilnius. Ludwig Heinrich Boyanus practiced in the General Hospital of Vienna between 1797 and 1798, while also attending Gull's public lectures. He was one of the first to summarize these lectures in a book in 1802. Boyanus became professor of zoology at Vilnius University in 1806. We have not found any documents showing that Boyanus gave lectures on Gull's organology at Vilnius University, although it is certainly possible that he did so. Andrew Sniadecki practiced in the new General Hospital of Vienna from 1795 until 1796, where he became acquainted with Gull. After his return to Vilnius, he explained Gull's doctrine not only to students and doctors, but also to the general public, believing the new system had merit. He published an article on Gull's system in the Vilnius Journal. At Vilnius University, there was a rich collection of human skulls used for teaching purposes, and students were encouraged to mark the organs of crania using Gull's system. The Austrian physician Peter Frank and his son Joseph Frank were important players. Father Frank facilitated Gull in getting access to patients in a psychiatric clinic and also was sympathetic to Gull's ideas. He spent less than a year in 1804 in Vilnius before he was called to St. Petersburg by the Russian Tsar. The Austrian physician Peter Frank and his son Joseph Frank were important players. Father Frank facilitated Gull in getting access to patients in his psychiatric clinic and also was sympathetic to Gull's ideas. He spent less than a year in 1804 in Vilnius before he was called to St. Petersburg by the Russian Tsar. His son Joseph got a position at Vilnius University in 1804 and played an important role in the organization of the medical faculty. He knew Gull personally quite well and thought that some elements of his theory were of interest, but he rejected his system. He likely will have had some input on the ongoing discussions on Gull's views in Vilnius. Though organology in Vilnius, as in many other places, was always controversial, it was taught at the university and accepted by many medical professionals. As a final note, Stan Finger and I concluded that Gull was not the charlatan that he has been considered by many. Clearly, his ideas of the locations of these faculties were erroneous. However, the idea
of many different independent but collaborating faculties seems to have some value. It formed the basis for a line of experimental research in the 1980s for cognitive neuropsychology at the time when the notion of modularity was popularized by Jerry Fodor. Carl's anatomical investigations of the brain were considered to be extraordinary, even by his contemporary opponents. His attempt to apply these ideas to understanding individual differences in capacity and behavior, especially in the areas like psychiatry, criminology, education, constituted a significant step forward. I thank you for your attention. Andriaus Nedeckio. Kaip Andrius Nedeckis pristatė organologiją, organologijos mokslą, galo organologijos mokslą Vilniaus publikai. Taip, taigi, apie sielą, na, sielos buveinę, kur tai yra žmogaus organizme, iš tikrųjų, jau, kaip matome, nuo senovės graikų laikų bandė žmonės įsivaizduoti, kur slypi siela, ar ne. Ir tarkim, žinome, kad Aristotelis ir ir kiti, žodžiu, jo pasiekėjai manė, kad širdis yra atsakinga už suvokimo pojūčius, judesius, panašiai iš tikrųjų manė ir senovės Egipto civilizacijai priklausantis gydytojai. Tačiau dar ankstyvesniais laikais iš tikrųjų manyta, kad sielas slypi žemiau diafragmos. Ir tarkim, na, mes žinom tokį lietuvišką posakį, išgerk ko nors ant tuščios dūšios bus lengviau. Tai ta dūšia, tai kas yra pilvas, ar ne, skrandis, žemiau diafragmos. Tai greičiausiai ir mūsų protėviai manė, kad siela slypi kažkur žarnuose. Na ir senovės Graikija, Klaudijus Galenas, jisai savo eksperimentų dėka su gyvūnais įrodė, tikrai viešai įrodė, kad pojūčiai, jausmai, judesiai, ar ne, pusiausvyra, už šias funkcijas yra atsakingos galvos smegenys, tačiau pabrėžia ne pačios smegenys, o galvos smegenų skilvelį, tai tos ertmės, kurios yra pripildytos likvoro. Taip, tai trijų encefalocentrinė, ventrikulocentrinė doktrina, reiškia renesanso pabaigoje publikuotas paveikslėlis, kuriame yra vaizduojami trys galvos smegenų skilveliai. Pats pirmasis atsakingas už jutimus, ar ne, už regą, už klausą, kadangi jis yra artimiausias regos, klausos organams, uoslės, skonio, ar ne. Užpakalinis skilvelis neva atsakingas už atmintį, už prisiminimą, o štai vidurinis už patį mąstymo procesą. Toliau turime René Descartą, filosofą, ar ne, kuris teigia, kad siela slypi epifizija. Kas yra epifizija? Epifizija tai smegenų pačioje viduryje esanti liauka, konkurežinė liauka, kuris, žinome, na, šiandien sekretuoja melatoniną, kuris padeda stabilizuoti miegą. Taip, tai kadangi tai buvo centrinis organas, vieni manė, kad epifizija slypi siela, kiti manė, kad hipofizija slypi siela. Tai jie nėra poriniai organai, jie jų yra po vieną ir galvos smegenų centre, tai kažkaip, na, jie manė, kad, žodžiu, čia ir turi būti siela, bet to Descartes manė, na, ir vėliau po jo sekė filosofai, kad pati epifizija reguliuoja likvoro tekėjimą galvos smegenų skilveliais, kaip koks voštuvėlis, ar ne, kaip koks voštuvėlis reguliuoja skysčių tekėjimą vamžiais. Na, Tomas Vilizijus, jau žymus 17 amžiaus gydytojas anatomas, jisai vienas pirmųjų iš tikrųjų manė ir savo veikolose teigia, kad ne galvos smegenų skilvelį, o būtent galvos smegenų vingiai, tai yra žievė, ar ne, atsakinga už atmintį, valią, vaizduotę. Tačiau, kadangi universitete, matome, buvo dėstoma ekvipotentinė teorija, Albrechtas von Halleris ir kiti, o ekvipotentinė teorija teigia, kad visos galvos smegenys atsakingos už tas, na, kognityvinės funkcijas. Ir čia nereikėtų išskirti nei žievės, nei skilvelių, nei epifizės ir panašiai. Ta teorija buvo labai paplitusi ir vienas jo gabiausių mokinių, Johannes Gottfriedas Cinas, teigia, kad, na, anime sedem per omne cerebrum esse extensam, reiškia, siela slypi visose galvos smegenyse. Ir galiausiai Manuelis Kantas jau 18 amžiaus antroje pusėje išdryso teikti, kad siela tai yra filosofų, o ne medikų reikalas. Ir, na, nustokit čia jūs aiškintis ir leiskite mums nuspręsti, kur ta siela slypi.
Na, galvos smegenų žievė iš tikrųjų apleista sritis, terra incognita medicinoje, na, apskritai biologijos moksluose, nes kadangi matote 17 amžius ir vienintelis pavadinimas skirtas žieviniai struktūrai, tai yra Silvijaus vaga, vėliau ją parodysiu. Na, 200 metų praeina, 19 amžius, įvestas antras terminas, Rolando vaga, kai mes dabar žinome, kad yra dešimtis Brodmano laukų, kurie, na, apima galvos smegenų žievę pagal juos ir pagal kitą sistematiką, neurochirurgai operuoja, planuoja operacijas, na, tai yra tikrai pats sudėtingiausias organas žmogus organizme, na, bet mes tai turime tik tai du pavadinimus, na, ir štai šita žymioji epifizė, ar ne, pasak Dekarto sielos vieta, štai čia matome Rolando vagą, tai yra Rolando vaga atskiria, čia yra kaktinė skiltis, čia yra momeninė, pakaušinė, ar ne, ir smilkininė skiltis, tai būtent Rolando vaga atskiria kaktinę nuo momeninės skilties. Štai čia šitas rytis atsakinga už mūsų judesius, štai šitas rytis atsakinga už, na, tą sensorinę informaciją, kurią mes gauname. Na, ir vykus, pavyzdžiui, insultui, štai šitame baseine, vidurinės smegenų arterijos baseine, turime priešingos pusės paralyžių ir priešingos pusės jutimo sutrikimus. Taip, na ir dar prieš Rolando vagą įvesta Silvijaus vagos pavadinimas ir Silvijaus vaga atskiria kaktinę skiltį nuo smilkininės ryties. Taigi, ir štai čia ateina į istoriją Francas Jozefas Galas, apie kurį jau girdėjome visą paskaitą. Tiesiog, na, priminsiu, kad vienas jo pirmųjų veikalų, kuris apibūdina jo naują teoriją, yra viešas laiškas publikuotas Dernoje Toičia Merkur. Matome 1798 metais laiškas baronui Retzeriui, kuriame jis apibūdino naują organologijos mokslą. Jisai teigia, kad galvos smegenys yra sudarytos iš skirtingų funkcinių dalių. Na, mums šiandien tarsi ir aišku, ar ne? Na, tačiau tuo metu ta idėja buvo labai revoliucinga ir, na, paskelbta tokia, na, antireliginė ir turėjo daug priešininkų. Kita jo mokslo dalis yra vadinama kraniologija. Jisai teigia, kad tam tikros galvos smegenų sritis yra susijusiai su tam tikrai specifiniais kaukulės išoriniais požymiais, ar ne, augdamos smegenis, jos formuoja kaukulės struktūrą ir jeigu tam tikra galvos smegenų žievės rytis yra labai gerai išsivyščiusi, tai toje vietoje kaukulė, na, augdama sudaro tam tikrą guzą, tačiau jeigu žmogus tam tikro talento neturi, tai tuomet toje vietoje kaukulė yra truputėlį įdubusi. Tai vat būtent šita vieta yra, na, galbūt kaip aš vadinčiau, šarlatanizmas jau, o štai pirmoji vieta, pirmoji jo naujo mokslo dalis, organologinė dalis, tai yra ta vieta dalis, kuri iš tikrųjų mokslą vedė į priekį ir leido užgimti neuromokslams, neurologijai, neurochirurgijai, lokalizacijos teorijai ir panašiai. Na, frenologija, tai pats Galas šio termino nenaudojo, jį įvedė jo mokinys, Gasparas Spurzheimas ir vėliau kiti. Na ir iš tikrųjų tai vėlgi ta šarlatanizmo dalis tokia, kuomet motinos atvesdavo savo sutuoktinius, savo vaikus pas frenologus, kurie dažniausiai nebuvo gydytojai, vairūs sukčiai, kurie apčiopdavo galvos smegenų kaukolės struktūrą ir bandė nusakyti, kokius talentus turi tas žmogus, kokius tokoja ir panašiai. Taip, tai mes čia neapsistosime. Taip. Tai kaip ir profesorius Elingas teigia, kad kas davė pradžią tam jo mokslui. Jis iš tikrųjų pats Galas, jo atmintis, daiktų atmintis, vietovių atmintis buvo prasta. Tačiau jo kitų kolegų, mokinių ir studentų atmintis gera ir ypač tų, kurie turėjo išsprogusias akis, kaip jis vadino. Todėl jisai galvoja, kad galvos smegenų žievė atsakinga už gerą tą žodinę atmintį yra, na, lokalizuojasi, kitaip tariant, už akidobės ir ką čia mes turim, kaktinių skilčių, apatinės dalis. Galas lygino mėsėdžius, žolėdžius, jų kaukolės, na ir pabandė pažvelgti, tarkim, mėsėdžių kaukolės, jos yra, na, jų smilkininės rytis gerai išsivyščiusios ir bandė lyginti su skerdikų, su budelių kaukolėmis, ar turi irgi tam tikras smilkininės rytis gerai išsivyščiusios. Na ir aiškus bandė pažvelgti, kaip ta funkcija atsispindi struktūroje ir ypač lygino tam tikrais talentais apdovanotų žmonių, tam tikrų talentų stokojančių
kaukolės pačias, kurias gaudavo po mirties. Aišku, jis liedavo ir gyvų žmonių gipsinės tas kaukolės, gipsinius galvos liejinius ir be abejo lygino įvairias rūšis. Jisai teigia, kad aukščiausios žmogaus funkcijos lokalizuotos kaktinėse skiltise, tai yra geriausiai išsivyščiusi galvos smegenų zona, žinduoliams, aišku, ir žmonėms geriausiai. Ir jo nauja teorija buvo pavadinta nauja, materialistinė, skandalinga, prieštaraujanti religijai, dėl to Austrijos Vengrijos Šventosios Romos imperijoje tuo metu jis gyveno, jis negalėjo dėstyti, jam buvo uždrausta, na ir dėl to turėjo leistis į Vokietiją, į Prancūziją ir galiausiai apsistojo Paryžiuje. Na štai vienas jo mokinių, Žanas Batistas Bujo, 1825 metais pats pirmasis nustatė dar prieš Polį Broką, kuris gyveno 19 amžiaus antroje pusėje, jis nustatė, kad kalbos sritis yra kaktinėse skiltise. Na, mes tą kaip ir šiandien žinome, tačiau kadangi jis buvo frenologijos draugijos narys, niekas į tą jo naują atradimą, naują išvadą nežiūrėjo rimtai. Na, ir vėliau atėjo Polis Broka, kuris buvo autoritetas to meto medicinoje. Na, ir kažkaip tradiciškai mes ir kalbos tą zoną ir vadiname Broka zoną, nors turėtumėm vadinti Bujo zoną iš tikrųjų. Taip, pereikim prie Andriaus Nedeckio ir matome, kad jis buvo ir Pavijos universiteto auklėtis, studijavo Edinburgė ir 1956 metais praktikavosi vienos ligoninėse, na taip aiškiai nėra šaltiniuose užrašyta, tačiau remiantis, tarkim, Josefo Franko atsiminimais, tai greičiausiai ir bendroje vienos ligoninėse buvo, na, buvo Snedeckis ir gydytojas, pats chemijos profesorius, pirmasis ir kitų metų, vėlesnių metų Vilniaus medicinos draugijos pirmininkas, vienas iš Vilniaus laikraščio redaktorių, organinių būtybių teorijos autorius, na, iš tikrųjų, medicinos pasaulio žvaigždė mūsų toje 19 amžiaus padangėje. Na, ir šio mano darbo tikslas ir buvo būtent išnagrinėti Andriaus Snedeckio organologijos pristatymą Vilniaus periodinėje spaudoje 19 amžiaus pradžioje. Na, ir čia aš panaudojau straipsnį, kuris buvo publikuotas Dzienink Vilenski ir mes išsivertėm gydytoją Arletą Bublevičių 2017 metais, man jį išvertė iš senosios lenkų kalbos į lietuvių kalbą. Na, ir jūs galite jį tikrai pamatyti, visą perskaityti ir nemokamai atsisiųsti 2017 metų neurologijos seminaro numeryje. Na, tikrai, manyčiau, neblogas vertimas ir tikrai buvo sunku tą darbą pakankamai daryti, turint omeny, kad tai buvo senoji lenkų kalba ir mokslinė kalba. Pasak Andriaus Nedeckio, galo organologija tai yra mokslas turintis genialumo bruožų. Jis rašė, kokia lemtis belauktų šio mokslo, jis nebejotinai turi genialumo bruožų ir išskirtinės drąsos ir daug svarbių tiesų labai dominančių žmogų, na, nes mus visus domina, ar ne, kas mes esame, kur slypi mūsų siela, kur slypi mūsų mąstymo ta fizinė dalis. Todėl manydami, kad šis mokslas vertas mūsų visuomenės dėmesio, tikimės skaitytojams padaryti paslaugą, kuomet pateiksime trumpiausią aprašymą, pridedant kai kuriuos jau savo pastebėjimus. Na, Snedeckis pateikė ne tik galo organologijos tą ankstyvoje versiją, su kuriai susipažino būdamas Vienoje, tačiau jis pateikė ir kritiką. Tai va čia, manyčiau, taip pat yra svarbus tas momentas, kad jis išsakė ir kritiką savo. Na ir vėliau Snedeckis tęsė, nuo seno žinoma, kad smegenis yra dvasios veiksmų įrankis. Na ir jis pristato 5 pagrindinius postulatus pagal galą. Pirmasis. Talentai ir polinkiai turi savo taisyklės ir savo vietą smegenyse. Kiekvienas mūsų talentas, polinkis turi savo tam tikrą vietą galvos smegenyse. Antrasis. Žmonių talentai ir polinkiai yra įgimti ir nepriklauso nuo auklėjimo. Na, aišku, čia mes galėtumėm ir šiandien ginčytis iki nukritimo, ir to meto ir filosofai, ir gydytojai ginčiasi, tačiau, na, jo teorija tą teigia. Trečias. Kiekvienas talentas ir polinkis turi savo konkrečią sritį galvos smegenų zonoje. Ir mes, na, vėliau pamatysim. Ketvirtasis. Kuo duotasis talentas ar polinkis yra stipresnis, tuo platesnis organas, kuriame jisai randamas. Organas, tai čia jis turi omeny galvos smegenų tą žievės sritį ir jį vadina organu. Vidinis kaukolės paviršius yra priklausomas nuo joje esančių galvos smegenų paviršiaus, dėl to, aišku, ir kaukolės vietoje, pasak jo, irgi bus išlinkimas, guzas arba įdubimas.
Taip, ir jis išvardina tą galo ankstyvąją organų versiją, jinai, aišku, vėliau trupučiuką keisis, modifikuosis, jisai aprašo gyvenimo jėgos organą, organą pririšantį prie gyvenimo, ir šie du organai lokalizuojasi galvos smegenų kamienę. Na, kaip mes sakytumėm, na, iš tikrųjų, čia aišku, mes kamieno nematome, bet štai toje vietoje galbūt lokalizuojasi iš tikrųjų tie organai, kurie atsakingi už gyvybę žmogaus. Na ir žinome, kad na, įvykus, tarkim, dideliam masyviam insultui, baziliaris trombozijai, galvos smegenų kamienė, tai na, tikrai tai yra na, žmogus dažniausiai neišgyvena dėl kvepavimo centrų slopinimo, dėl širdies veiklos slopinimo ir panašiai. Tai tikrai yra na, centras, kuris palaiko mūsų gyvybę. Toliau jis keliauja ir apibūdina ištvirkimo organą, kuris na, esti šitoje srityje. Tai štai ką čia mes matome, tai yra tai kaukolės sritis, kurios, virš kurios yra smegenėlis. Žinome, kad smegenėlis yra struktūra atsakinga už pusiausvyrą, už darnę judesių koordinaciją, tačiau ne, galas teigia, kad ištvirkimo organas lokalizuojasi čia. Jeigu jis labai gerai išsivystęs, galbūt tas žmogus turi, na, štai tokį talentą. Viršo organo, taip pat smegenėlių sritis, kitas, na, truputį panašus, prisirišimo prie vaikų ir tėvų organas. Beje, šios organus turi ne tik žmonės, ne tik homo sapiens, bet ir, na, kiti gyvūnai. Tai yra organai, kuriuos turi ir žmonės, ir gyvūnai. Vėliau jis išvardyja draugiškumo, meilės, ištikimybės organą, atkaklumo, žudimo organą. Beje, žudimo organas na, egzistuoja smilkininėse srityse kažkodėl. Atsargumo, gudrumo, vagystės organą dar išskiria kaip po tokį ir atminties organą. Na ir matome, egzistuoja ne viena atmintis, o daugybė skirtingų atminčių, daiktų, asmenų, vietovių, žodžių, kalbų, skaičių, tonacijos. Ir vat, visi šitie organai lokalizuojasi na, akidobės srityje, kitaip tariant, kaktinės skiltis, kurios esti už akidobės, ar ne, kaktinių skilčių apačia, jų geras išsivystimas ir lemia na, vieno ir kito organo gerą išsivystimą ir talento to turėjimą. Na ir žinome, kaip pagal remiantis mergaitės Bianki atveju, kuri na, buvo paprasta mergaitė, tačiau jinai turėjo vieną labai gerai išlavėjusių talentą, jinai turėjo gerą muzikinę atmintį, tonacijos atmintį, nes jinai galėjo pakartoti dainą nuo pradžių iki galo, nors jinai buvo dar mažytė mergytė, tik tai pirmą kartą tą dainą išgirdusi. Tai jisai manė, kad neegzistuoja vienas vienintelis kažkoks tai bendras atminties organas, bet egzistuoja konkrečiai tonacijos organas, galbūt konkrečiai žodžių, kalbų, skaičių, galbūt vienas žmogus gerai skaičiuoja labai ar ne geras matematikas, kitas yra geras filologas, tai egzistuoja visiškai na, atskiros atminties organų rūšis. Na, taip pat jis išskiria tapybos, spalvų organą, kuris labai būdingas dailininkams, išsivystęs ne įvairiems menininkams, amatų organas taip pat buvo išskirtas. Taip pat įvardijo dėmesingumo organą, proto, humoro, gerumo, dosnumo, entuziazmo, sprendimų stabilumo, puikybės organą ir meilės tiesai organą. Na, mes vėliau apie juos dar trupučiuką paskaitysim. Taip, tai štai, ką jau minėjau, ar ne, ištvirkimo organas, smegenėlių sritis, prisirišimo prie vaikų ir tėvų organas, kitaip tariant, toje vietoje tie žmonės, kurie turi iškilimą, jie turi štai tą savybę, jie yra labai prisirišę prie savo vaikų, kurie turi toje vietoje įdubimą, na, galbūt tos savybės tokios tėviško instinkto ir neturi. Na, ir štai čia šalia jau porinis organas, draugiškumo, meilės ir ištikimybės geranoriškumo organas. Na, ir tiesiog įdomumo dėlį dar kartą atminties organai, ar ne, kurie lokalizuojasi štai skirtingų visų atminčių rūšis, lokalizuojasi akidobės srityje. Na, keista, bet išskyrė proto organą, ar ne, kaktinė sritis, humoro organą, kuris yra visiškai šalia proto organo. Ir vėlgi, nei galas, nei Snedeckis apie sinapses, apie tuos tarp neuroninius ryšius, jie nieko nežinojo, bet jie, na, taip gudriai sugalvojo, nes ir proto organas, ir humoro organas, jie vis tiek kažkaip ar nesusiję yra logiškai, tai jie manė, kad jie tada kažkur yra šalia ir liečiasi vienas su kitu, na, ir tą įtaką daro vienas kitam. Snedeckis iš tikrųjų sukritikuos vėliau štai šią jo klasifikaciją. Na, ir
Taip pat visiškai šalia humoro proto, na, egzistuoja ir gerumo organas. Na, galim apsičiuopti, kokius mes tos organus patys turime. Na, ir visiškai šalia žudimo organo mes turim gudrumo organą, chytroščį, ar ne? Ir ką jis rašė, aš net citatą nurašiau, ši gumba gudrumo. Turi intrigantai, dvariškiai, niekšiški kapitonai ir išradingi ministrai, o geros širdies viskuo tikinčių praščiokų, beveik visada tampančių intrigų aukomis, šioje kaukolėje, šioje vietoje dėja, bet yra įdubusi. Tai, na, apskritai skaitant šitą straipsnį, tai aš nenustodavau krizenti, nes jis taip gražiai apibūdina tą kiekvieną organą su tokiu humoru. Ir, na, neaišku, ar tai humoras, ar tai tiesiog to meto realybė. Ir tikrai labai labai verta paskaityti ir patį originalą lenkų kalbą ir lietuvių kalbą išverstą, ir nes tikrai tas tekstas yra nuostabus. Sniadeckis iš tikrųjų vėliau ir sukritikavo galo naująjį mokslą. Jisai pirmiausia teigia, kad negalima gyvybės galios organo priskirti vien galvos smegenims, ar ne? Kodėl? Nes gyvybė tai ne vien smegenis turinčių gyvūnų, bet ir visų organizuotų, kada nors egzistavusių būtybių savybė, kurių dalis iš tikrųjų ne vien, kad neturi smegenų, bet neturi ir nervų, nors turi pačią tvirčiausią gyvybę. Na, iš tikrųjų labai galingas argumentas. Ir jisai toliau tęsia mintį, Sniadeckis. Jisai sako, kad nervų sistemos, prisidėdamos prie gyvybės tobulėjimo, kuria sudėtingas, bet kartu ir lengviau pažeidžiamas būtybės, todėl gyvybės galios priežasčių negalime ieškoti vien nervų sistemoje, ar ne? Gyvybės slypi ir kardiovaskulinėje sistemoje, ir širdies veikloje, na, ir kitų sistemų veikime. Galas, pasak Sniadeckio, svarbiausius, kilniausius organus patalpina tam tikroje galvos smegenų srityje, na, kurią mes žinome kaip vientisą ir neatskiriamą masę ir struktūros vientisumų. Taigi, čia vat įdomu, ar Sniadeckis rėmėsi tą Halerio teoriją, kad siela slypi visose galvos smegenyse, ar ne, ir jis iš tikrųjų manė, kad galvos smegenų masė yra, na, tarkim, vienoda ir neįmanoma priskirti tų atskirų funkcijų dėl tos masės vienodumo. Ar jis jau žengė toliau ir galvojo, kaip tos galvos smegenų struktūros bendrauja, kaip jos susisiekė viena su kita, tai na, čia tolesnių galbūt studijų objektas galėtų būti. Na ir čia linksmoji dalis. Sniadeckis sako, jeigu galiausiai kas nors neturėtų išsigaubimo, reiškiančio humoro jausmą, tuomet davus jam išsigaubimą laimingos atminties, greito dalykų suvokimo, tinkamo mąstymo, aktyvaus ir linksmo temperamento, ar nebūtų toks žmogus geras humoristas? Na, iš tikrųjų būtų. Kitaip tariant, nebūtina galbūt turėti tą humoro organą, kad, na, būtum geras humoristas. Pasak Sniadeckio, pagrindai, ant kurių stovi šis mokslas, galo organologija, turi tokį tikslumą, kokį privalo turėti gerai paremti mokslai ir galo darbas, vertas pagarbos, nes mus užveda, pradeda užvesti ant panašių tyrimų kelių, jos spėjimai, kokiais atvejais galimų ženklį priartinti prie tiesos. Ir Sniadeckis straipsnį pabaigė, na, tokia fraze, kad galiausiai bus sujungti daugelio mokslininkų darbai šioje srityje, bus atliekami nuolatiniai dėmesingi smegenų anatominiai tyrimai, kurie ateityje jau galės bus mus nušviesti. Na, aišku, taip ir vyksta, dar neįvyko galbūt, bet vyksta, mes irgi esam tame kelyje. Tuo tarpu Jozefas Frankas, kadangi mes esam Franko Sniadeckio Stendalio namuose, tai Frankas, aišku, žvelgia visiškai priešingai nei Sniadeckis į galo organologiją, kadangi jau galas 96-ais pradėjo skaityti paskaitas Vienoje apie savo naująjį mokslą, tuo metu Vienoje, žinome, dirbo Johannes Peteris Frankas, kuris buvo bendrosios Vienos ligoninės direktorius. Jozefas Frankas dirbo gydytoju, jo jaunesnysis brolis asistentu dirbo, vėliau Francas Frankas mirė dėl berods šiltinės epidemijos. Na ir Sniadeckis grįžo iš Edinburgo universiteto ir taip pat panašiu metu 95-6 metais praktikavosi bendrojoje Vienos ligoninėje. Na ir aišku, Frankas taip pat žymus gydytojas, mūsų profesorius, organizatorius, reformatorius, Vilniaus medicinos draugijų klinikų vadovas, įkūrėjas, rašytojas, melomanas. Tačiau savo atsiminimuose jis teigia, kad nors kai kurie jo, tai yra galo mokslo faktai, man pasirodė svarbus, nes jis asmeniškai su galu bendravo, bet nei pakankamai svarus, nei gausius, kad sudarytų sistemą.
Taip pat, na, jis pateikė kai kurias keletą tokių linksmų atvejų, pavyzdžiui, viena iš jų. Vienas New Yorko žydas pavardė Kastelis Milane išpopuliarino frenologiją. Jį apgulė moteris, norėdamas išgirsti savo pačių ir jų vyrų iškilumų įvertinimą. Jam atvesdavo vaikus, kad sužinotų apie jų gabumus ir polinkius, bei sudarytų auklėjimo sistemą. Na, tai vėlgi, jis parodijuoja, šaržuoja, bet, na, aš tikiu, kad iš tikrųjų tais laikais ir tikrai vyko tokie dalykai ir tais dalykais buvo tikėta. Ir galiausiai Frankas teigia, kad aš džiaugiuosi, kad remdamasis anatomijos, fiziologijos ir patologijos duomenimis įrodžiu kranioskopijos nenaudingumą. Na, ir jisai parašė straipsnį, kurį publikavo Biblioteka Italiana 1839 metais ir jisai jame rašė. Frenologija ir kraniologija, jau atmesta psichologų, negali būti išgelbėta, o iš tikrųjų prieštarauja anatominėms žinioms ir patologiniams faktams. Na ir baigdamas, raginsiu jaunimą saugotis tokios teorijos vertės ir ypač raginu gydytus negaišti laiko tokioms smulkmenoms ir prisiminti. Na, vita brevis, ars longa, gyvenimas trumpas, o na, menas, mokslas ilgas. Na ir pasirašė taip prancūziškai, Giuseppe Frank, na, kadangi biblioteka italiana. Taip, tai mano galiausiai išvados yra tokios, kad, na, Snedeckis greičiausiai buvo pirmasis populiarinės galo organologas mokslą ir Vilniaus universitete, ir tai plačiai Vilniaus visuomeniai. Ir Snedeckis pristatė dar ankstyvąją tą pradinę galo organų sistemos versiją, kuri vėliau bėgant metams trupučiuką bus pakeista. Snedeckis iš esmės, nepaisant jo tikrai teisingos kritikos, pozityviai vertino organologijos mokslą. Na ir galvos smegenų žievės lokalizacijos teorija, nors ir prieštaravo paties Snedeckio galvos smegenų tai vientisumo idėjai, kuri beje buvo išreikšta ir organinių būtybių teorijoje, tačiau iš esmės Snedeckis į tą galo naują mokslą žvelgia, na, labai, labai pozityviai. Taip, ir norėčiau, kas susidomėjo organologija, galų, kitais jo pasikeis, tai tikrai yra nuostabi knyga išleista Oxford University Press, Franz Josef Gall, Naturalist of the Mind, Visionary of the Brain. Labai puikiai knyga, kas norėtų daugiau paskaityti lietuviškai, tai apie Andrių Snedeckį ir organologijos mokslą yra neurologijos seminaruose publikuotas straipsnis. Taip pat anglų kalba, Journal of the History of Neurosciences, apie apskritai apie galo organologijos priėmimą Vilniuje 19 amžiuje. Na ir kolektyvinė monografija apie galą Špurcgaimą, na ir apskritai frenologinį tą judėjimą 19 amžiuje. Na, dėkui tikrai visiems, kurie organizavo šitą konferenciją. Ir tikrai labai pakviešiu skaityti originalą, nes jokia paskaita, joks pristatymas, jis negali suteikti to grožio, kurį pajunti iš tikrųjų skaitydamas ir originalą, na, ir galbūt vertimą, kas nemoka lenkų kalbos, tai tikrai kviečiu grįžti prie tų pirminių šaltinių, juos pasikelti ir pasiskaityti. Taip, tai toliau programų iš tikrųjų turėjo dalyvauti mūsų vertėja, straipsnio iš senosios lenkų kalbos į lietuvių kalbą vertėja Arleta Bublevič, tačiau, na, jinai dėl to, kad gyvena Norvegijoje, dirba vaikų gydytoja, pediatrė, jinai dėl savo pareigų negalėjo atvykti, tačiau atsiuntė mums savo atsiliepimą apie tai, kaip jai pavyko versti Andriaus Snedeckio straipsnį į lietuvių kalbą. Na, ir jinai taip rašo. Labai susidomėjau ir apsidžiaugiau, kai man pasiūlė išversti Snedeckio tekstą apie organologiją iš lenkų kalbos į lietuvių kalbą. Mano, kaip ir kitų Vilniuje gimusių etninių lenkų kalba ir tos kalbos suvokimas skiriasi nuo lenkų gyvenančių Lenkijoje. Nes mes nuo vaikystės girdime tam tikrą slavų kalbų mišinį, kurio pagrindinis žavesys yra tas, kad iki šiol mūsų kasdienėje kalboje yra naudojami senoviniai žodžiai. Beveik išnykę iš modernios lenkų kalbos ir rusų kalbos, tačiau vis dar gyvi Vilniaus krašte. Vertimo metu susidūriau su žodžiais, kurie turėjo panašią šaknį su man žinomais, bet iš konteksto atrodė, kad jiems šios reikšmės, na, tikrai netinkamos. Todėl teko nemažai domėtis ir ieškoti, kokią prasmę tie senoviniai žodžiai galėjo turėti 18-19 amžiaus sandūroje ir kaip ši prasmė keitėsi ir vystėsi laiko bėgyje.
Kalbant apie pačio galo organologijos teoriją, kurią pristatė Andrius Nedeckis savo straipsnyje, jis skamba taip įtikinamai, kad nejučiamis pradėjau galvoti apie pažįstamus žmonės ir mintise tikrinti, ar asmenybės ypatybių aprašymai atitinka jų išvaizdą ir ypač specifinę galvos ir kaukolės formą. Žinoma, pati būdama gydytoja supratau, kad moksliškai to patvirti neįmanoma, be to organologijos teorijoje esti labai daug subjektyvumo. Dabar turime naują discipliną – neuropsichologiją, kuri bando atsakyti panašius klausimus, kaip smegenų struktūra lemia mūsų elgesį ir asmenybės ypatumus. Taip pat šiandien žinoma, kad galvos smegenų struktūriniai pokyčiai iš tikrųjų yra mikroskopiniai, o ne makroskopiniai, kaip galvojo Galas, na, beje, ir Snedeckis. Kita vertus, būtent Galas ir jo naujoji teorija davė pradžią panašaus pobūdžio tyrinėjimams. Tiek Galas, tiek Snedeckis, rašydamas apie naująją teoriją, daugiausiai rėmėsi kaukolės gumbų ir įdubų sąveiką su galvos smegenų žievės ir smegenėlių anatominė struktūra. Skaitydama ir versdama Snedeckio tekstą, tarsi tarp eilučių nuolat jaučiau autoriaus, tai yra ir paties Snedeckio norą atrasti, kurgi iš tikrųjų slypi vienokio ir kitokio elgesio bei talentų priežastis. Nors pats vertimo į lietuvių, iš lenkų į lietuvių kalbą procesas užėmė nemažai laiko, nuobodu tikrai nebuvo. Na ir galiausiai jinai pabaigė medicinos istoriją, be galo įdomis rytis, to meto mokslininkai intuityviai daug ką suprato teisingai, tačiau neturėjo tinkamų ir jautrių diagnostinių įrankių, kad galėtų paaiškinti tą moksliškai. Tuos įrankus šiandien turime mes. Nepaisant to, mokslas apie galvos smegenis ir jų veiklą išlieka viena paslaptingiausių ir daugiausiai klausimų keliančių sričių net ir šių dienų tyrėjams. Tai štai jos yra atsiliepimas, kurį aš jums perskaičiau. Andrius Nedeckis straipsnį, trumpa paskaita apie galo sistemą, prijungiant kai kuriuos pastebėjimus apie jo mokslą, paskelbė 1805 metais. Skaitimuose susidarė graži tradicija – skaityti originalų leidinį, kuriame paskelbtas skaitamas tekstas. 1805 metų laikraštį Dzenį Kvilenskį renginio dalyviams kviečiu pristatyti Rimvydą Baranauską iš savo kolekcijos. Kai kas pasakytų, gal pseudo mokslas, bet vis dėlto medžiaga buvo kaip tiem laikam nauja auditorijai Vilniuje, tai buvo visiškai negirdėti dalykai ir natūralu, kad reikėjo rasti būdą, kaipgi tą medžiagą atnešti, reiškia, pateikti tam potencialiam skaitytojui. Ir kaip tik sutapo, kad tuo metu pasirodė naujas periodinis leidinys Vilniuje, tai Dzenį Kvilenskį. Čia kaip tik savo rankų ir turiu aš tą, čia 3 mėnesių, reiškia, yra pirmasis, antrasis ir trečiasis numeris, kaip tik to laikmečio tokiam ryšime, toks pilkas, reiškia, marmurinis popierius taip vadinamas. Ir šito leidinio Andrius Nedeckis buvo redaktorius, kaip jau anksčiau paminėta, bet ir buvo vienas iš įkūrėjų. Ir jisai gimė tas leidinys, bent jau taip yra skelbiama, kad 4 asmenų iniciatyvų dėka, tai Andrius Nedeckis buvo vienas iš jų, Vilniaus universiteto profesorius, chemikas ir medikas. Antras asmuo buvo Ernestas Gotfridas Grodekas, irgi Vilniaus universiteto profesorius, tačiau jisai buvo klasikinių kalbų, ir klasikinių kalbų katedros vedėjas tuo metu. Ir pagrindinis asmuo, kuris dėstė graikų kalbą, lotynų kalbą, retoriką tuo metu. Trečiasis, kuris buvo Jundzilas, tai buvo irgi Vilniaus universiteto profesorius ir šios dienos terminėje paskirtinė botanikas, biologas, zoologas, jis reiškia toks. Ir ketvirtasis galų galia Jozefas Kosakovskis, kuris buvo iš tos garsios Kosakovskių giminės, bet jisai buvo vienas iš tų, kuris, reiškia, irgi akademiniai plotmėjai, buvo edukacinės komisijos narys ir Vilniaus universitete jisai nedėstė, bet jisai dar ir rašė poeziją, toks buvo mėgėjas, nebuvo labai poetas profesionalas, sakykime, bet buvo mėgėjas ir šitame
leidinyje, reiškia, jis gimė tuo metu, tai galima sakyti, kaip ir Vilniaus universiteto toks periodinis leidinys Vilniaus universiteto moksliniams straipsniams skelbti. Iš kitos pusės ne tik Vilniaus universiteto, nes jeigu pažiūrėjus čia turinį yra, yra Andriaus Nedeckio, berods per... Šiaip jisai ėjo 805-6 metais, 2 metus ir po to užsidarė. Po to jisai vėl buvo atnaujintas 815. Bet per tos 2 metus Andriaus Nedeckio paskelbta biuros 13 straipsnių. Junzilo labai daug, tada buvo Tado, reiškia, Čiackio, kuris nebuvo Vilniaus universiteto, bet vienas iš tokių, reiškia, šviesuolių ir žmogus, kuris irgi aktyviai reiškiasi, bet jau jisai buvo labiau teisės klausimais, vėlgi visai kitas reiškis. Tai toks, reiškia, kaip ir universiteto akademinės, gal netgi visuomenės pasakyčiau, mėnraštis, bet tuo pačiu ir toks populiarinimo mėnraštis. Nu, mokslas ir gyvenimas daugumai iš čia sėdinčių yra labai gerai pažįstamas. Negalėčiau lyginti šito su mokslu ir gyvenimu, reiškia, aš sakyčiau, čia žymiai rimtesnis, gilesnis negu mokslas ir gyvenimas. Ir skyriai jisai buvo suskirstytas, reiškia, buvo edukacija, medicina, literatūra, istorija, ekonomika ir galų galę poezija. Nu, tai va taip maždaug atspindi, kas čia buvo publikuojama. Tai šitas straipsnis buvo pačiam pirmajam numerį išspausintas ir buvo dar parašyta įžanga, tai Snedeckis buvo redaktorius ir įkūrėjas. Iliustracija, kadangi paprastai, čia yra graviūra, tiksliau graviūros kopija išdidinta, ką jūs jau matėt Eglės prezentacijoje, ten fone buvo visą laiką. Ir šita graviūra, jinai perlenkta buvo pirmajam numerį, įklyje buvo įdėta. Mano egzempliorių dėja jos nėra, kas yra labai būdinga tom senom knygom. Labai dažnai tos įklyjos kažkur tai dingsta, kažkas jas kažkur pasikabina. Aš nebejoju, kad tais laikais turėtų tokį kaukulės, reiškia, Vilniuje šiaip tų graviūrų nebuvo labai daug publikuojama. Tai turėtų tokį kaukulę ir pasikabinti kur nors ten studento kambarėlėje, tai čiagi žavu. Tai absoliučiai unikali galimybė. Tai aš manau, kad jų išlikusių originalių net ir nežinau, reikėtų pasižiūrėti, ar Vilniaus universitetas, ar Vrublevskių biblioteka, ar jų yra pilni, reiškia tie. Dabar pilnas? Čia iš to. Na tai va, kas yra įdomu, vat, čia anksčiau buvo paminėta, kad šitam pastate Snedeckis gyveno, bet ir gyveno Izidorius Vaisas. Tiksliau turėjau savo dirbtuvę, o Izidorius Vaisas buvo dirbo raižybos katedroje, jisai darė tos raižinius. Tai va čia ir yra į Vais Fecit, reiškia, kad jo raižyta. Tai vat, vėl kažkur tai čia, vat, šita graviūra ir buvo sukurta. Čia dar yra, kad kas piešė, nes Izidorius Vaisas raižė, bet čia yra parašyta pelikan, reiškia, pelikanas. Nu, turbūt dauguma iš mūsų, kurie žinom Venceslavą pelikaną, reiškia, tą rektorių ir mediką ir to pačiu truputį liūdnai pagarsėjusį žmogų, kuris reiškia, kolaboravo su carinės Rusijos valdžia. Pagalvotų, kad čia gal to pelikano piešta, na, bet pelikanas, tas pelikanas, apie kurį kalbam, jisai gimė 790-ais. Tai šituo metu, kai čia buvo piešta, jam buvo 15 metų. Tai čia tikrai ne jisai, bet kas, tai aš kol kas nežinau. Pranciškus pelikanas, Smuglevičiaus, Pranciškus. Na va, prašau, gerai, kai mūsų tarpė yra žmonių, kurie reiškia, savo srityje yra aukščiausio lygio profesionalai, tai va dar viena paslapis išaiškėjo, tai dabar žinom, kas raižė, žinom, kas piešė ir va kaip ir pilna istorija susideda. Kas dar, ką norėjau papasakot, aš čia atsinešiau dar, čia yra šešiatomis Andriaus Nedeckio straipsnių, realiai tai straipsnių, toks kompendiumas, išleistas jau po jo mirties, čia 1840 metais. Ir čia yra sudėti visi Andriaus Nedeckio, na, beveik visi straipsniai, tame tarp ir laiškai, ten grindinio žinių redaktorių ir iš grindinio žinių jo ten publikuoti straipsniai. Ir čia irgi yra
tas straipsnis apie galo sistemą, aš ko nespėjau, nes visada, žinai, to laiko nėra, nesugebėjau palyginti, ar jie čia, ar jis toks pats absoliučiai identiškas, bet kadangi išleista po mirties, išleisto beje, sudarytojas buvo Mykolas Balinskis, tai aš spėčiau, kad jisai tiesiog perspausdino, nes čia jau ne paties Andriaus Nedeckio ir leista ir aiškiai, jis neturėjo turbūt tokios net galimybės kažką tai redaguoti ir keisti. Tai čia yra antras publikavimas ir daugiau aš nežinau 19 amžiui, kad būtų publikuota ir paskui netgi 20 amžiui irgi nežinau. Na va, tai jau dabar jūs taip, tai čia po 170 kažkelių metų, tai sakyčiau, nemaža gaunasi tokia pauzė, nes tarkim organinių būtybių teorija, tai jinai buvo 804, paskui antras tomas 11, po to jau antras leidimas buvo vėlgi dar paties Andriaus Nedeckio redaguotas 837, kaip tik jo mirties metais dar lygtai jisai spėjo jį pamatyti. Po to jau buvo 19 ten vidury, antroji pusė ir tada jau 20 pradžioje. Bet tai matot su ten 35 metų reguliarumu. Čia beje nėra, čia nei organinių būtybių teorijos nėra, čia nėra ir chemijos vadovėlių nėra, čia yra straipsniai surinkti. Vienintelis, kas yra pirmas tomas, tai yra apie fizinį vaikų auklėjimą. Tai čia jisai, reiškia, pirmą kartą jisai buvo publikuotas irgi šitam dzienik vadinamam, antrą kartą čia, o po to išėjo atskirų leidinių. Keista, kad jisai vadinasi dienraštis. Dienik iš lenkų kalbos išvertus gautusi, kad dienraštis, bet čia ne dienraštis, čia mėnraštis. Čia kartą į mėnesį jisai išeidavo. Na ir rašoma, kad buvo labai populiarus. Be abejo, tuo metu tokių leidinių nelabai buvo. Aš galvočiau, kad jis šiaip ir Europoje mes labai neblogai su juo atrodėm, nes tokio lygio leidinys, kuris buvo prieinamas ne tik akademiniai visuomeniai studentam, bet ir plačiai publikai. Tai nu, toks pakankamai unikalus, nes imčiau teikti, kad čia mes ar pirmieji ar kažkokie originalus labai ir unikalus, bet tarp pirmųjų ir tarp tų unikalių ir originalių. Tai gal tiek aš apie tą leidinį. Jo, aš kaip sakant, visada duodu savo leidinį, tik paprašysiu labai atsargiai, nes jau turėjau atveju, reiškia, kadangi čia nusiek trapus labai tie leidiniai, jau jam 200 su virš metų, bet popierius pastebėsiu, kadangi čia yra 805 metai, tai popierius yra be galo geros kokybės, jis atrodo dabar kaip naujas, jeigu pasižiūrėt toks įspūdis, kad jis čia išspausdintas užvakar. Ir aiškiai neskaitytas, čia viena iš priežasčių kodėl, nes tie, kurie būna skaitomi, tai ir netaip atrodo, ir tas popierius būna ir pavartytas viską tiek, kad jis jau bent yra išpjaustytas, kas reiškia, anksčiau buvo leidžiama tokiais lakštais, tada sulanksto, ir tada ir išinėja, ir dažnai knyga yra sulankstyta, išleista ir išta, bet neišpjaustyta, tu net puslapių vartyti negali. Tai čia išpjaustyta, bet išpjaustyta būdavo du būdai. Vienas tai, kai tu atneši knygryšiui, o tais laikais visi išdavo savo knygas. Čia irgi labai nuostabus, gražus leidinys, bet čia knygryšys ir išo, ir čia brangus įrišimas. Ten yra pigesnis, kadangi čia yra oda su ornamentais, reiškia, įspaustais toje odoje, tenais yra pigus variantas, popierinis ryšimas, bet neždavai tam knygrišiui, ten dar galit pastebėti, kad tas blokas, vadinamas šonas, yra tokiais taškučiais, toks labai, labai gražiai, reiškia, papuoštas, ir jau tada atsiėmęs iš jo, jau turi kaip ir įrištą savo leidinį, arba atskirą knygą, arba čia šituo atveju trys numeriai surišti į vieną. Buvo ir kitas, ir čia jau tą apipjaustymą vadinamą, ten atlieka knygryšys, jis jau nukerta taip jau tuos puslapius ir kad jau gali patogiai vartyti. Kai žmonės nusipirkdavo tą brošiūruotą variantą vadinamą, būdavo toks popierinis viršelis, dažniausiai mėlynos spalvos toks, tai tada tu jį gauni neišpjaustę, tada namuose turi turėti, dar turbūt kai kas žinot, kas yra peilis, laiškams atidarnėti arba popieriui pjaustyti, tada su tuo peiliu ranka prapjauni ir tada jie tokie gaunasi apšerpėtoja pakraščiai, bet jisai ir skirtingų dydžių puslapiai. Labai dažnai jie yra skirtingų dydžių, nu, jie panašus, bet jokių būdų neidentiški. Tai ši čia yra jau knygryšio apipjaustyta ir tas blokas papuoštas, viskas, bet tai nėra kažkoks labai prabangus variantas. Paprastai, kuo prabangesnis ryšimas, tuo mažiau skaityta knyga.
kas šiek tiek, kur, reiškia, mums paaiškina, kad kuo turtingesnių žmonių bibliotekui ta knyga atsidūrė ar pradėjo savo gyvenimą, tai jeigu jinai po to nepapuolė į kažkokias tai kataklizmus kažkokius arba nerūpestingas rankas, tai jinai būna puikaus stovio. Aš tarkim turiu Snedeckio jau ne Andriaus, o Jono raštus, 4 tomus, įrištus, įrišimas yra fantastinis, Vilniuje, čia turbūt bus Varšuvos įrišimas, nes čia ką jūs turite, tai čia aiškiai Vilniuje rišta yra. Nes ten ypatingai prabangu ir ypatingai naujas. Kai paėmė, tai toks įspūdis irgi, kad tik tai vakar kažkas tai tą viską įrišo ir švarus, ir nevartytas, kartais net jaučiasi, kad tie lapai, jie net niekada gal atversti nebuvo, kaip jie sulipė per 100 metų. Tai tiek. Matom, kur ten tas leidinys keliauja. Andrius Snedeckis buvo savo laikmetį pralenkusi asmenybė, nevengusi drąsių mokslinių sprendimų, atvėrusi naujus organinės chemijos, biochemijos mokslo horizontus. Visas jėgas jis skyrė jaunosios kartos, jo šviesiausios dalies studentų ugdymui. Jis matė savo idėjų tąsą jaunų talentingų siekėjų veikloje. Šią Snedeckio stafetę atgaivino mūsų gerbiamas ilgametis mecenatas bendrovė Thermo Fisher Scientific Baltic. Įsteigusi ir 2018 metais pirmą kartą įteikusi Andriaus Snedeckio stipendiją. Stipendija teikiama kasmet per Andriaus Snedeckio skaitimus. Stipendiją įteikti ar pagarsinti kviečiu Edviną Stankevičių, Thermo Fisher Scientific Baltics mokslo programų vadovą. Prašom. Sveiki. Ačiū labai už pristatymą. Kaip jau minėjo Birutė, aš esu Edvin Stankevič, tai kaip galit irgi suprasti iš vardo pavardės, esu Vilniaus Lenkas. Dėl to man labai malonu dalyvauti šitam renginyje ir iš tikrųjų norėjau padėkoti visiems už tokią išsamę ir koncentruotą istorijos pamoką ir galimybę pasijusti diletantą tarp jūsų visų, nes, na, atrodo, didžiąją dalį gyvenimo mokausi, studijuoju, dirbu mokslę ir panašiai, o čia ateini tarp tokių šviesių žmonių ir supranti, kad dar daug, daug, daug reikia ko mokytis. Kaip minėjote, nuo 2018 metų teikiame šią stipendiją ir stipendijos tikslas yra skatinti pažangiausius studentus, apdovanoti juos ir leisti jiems siekti aukščiausių tikslų. Tiek mokslė, tiek ir apskritai asmeniniam gyvenime. Ir man kaip Vilniaus universiteto absolventui, kuris mokėsi, kurio dalis paskaitų buvo Andriaus Snedeckio auditorijoje chemijos fakultete, tai toks labai simboliškas tiek šis renginys, tiek ir visa šita iniciatyva. Ir dėl to labai džiugu, kad mes turime tokią galimybę garsinti profesoriaus vardą studentų tarpe. Ir stipendija yra skirta bakalauro kurso studentams, tai yra jauniausiams studentams. Ir jai nominuojame studentus iš Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro bei chemijos ir geomokslų fakulteto. Tai, faktiškai tos sritys, už kurias labiausiai ir buvo atsakingas tie studentai, kuriems labiausiai ir daugiausiai dėstė turbūt profesorius Snedeckis, tai dėl to smagu turėti tą istorinę sąsają ir tradicijų tąsą. Kasmet apdovanojame 2 studentus. Apmaudu, kad šiemet renginyje galėjo dalyvauti tik 1 studentas, tai dėl to nedaug žodžiausių ir noriu pakviesti Skaistę Vaitkevičiūtę, kurią ir norime įteikti 1 iš stipendijų. Skaistė. Tai Skaistė yra Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro genetikos bakalauro studijų 3. kurso studentė
Ir na, visai neseniai Skaistė pradėjo rengti savo bakalauro baigiamąjį darbą. Turbūt dabar kursinis bus, o paskui bus bakalauro darbas. Tai vat, pradėti darbai laboratorijai, pradėta mokslinė karjera ir tikėsimės, kad ta karjera bus ilga ir vaisinga. Ir kitas stipendijos laureatas yra Karolis Kirinickis, bakalauro genetikos bakalauro studijų programos ketvirto kurso studentas, tai jis ir praėjusiais metais buvo apdovanotas šią stipendiją ir šiemet toliau demonstravo puikius rezultatus. Ir apmaudu, kaip minėjau, kad jis negali šiandien sudalyvauti, bet džiugu, kad toliau demonstruoja aukštus rezultatus ir kad mes ir toliau turime galimybę jį apdovanoti ir paskatinti toliau siekti mokslinę karjerą. Tai ačiū labai už pristatymą, ačiū, kad esat, labai linkiu sėkmės stipendijatei, perduokit linkėjimus antrajam stipendijatui ir kaip yra mūsų pavadinimas skelbia skaitimai. Ir mes norėtumėm jūs dar išnaudoti čia dabar bestovinčius. Ir aš rankose turiu, ne visi turit turbūt šituos tekstelius, kas negavot, mes padalinsim. Yra ištraukos iš to originalaus teksto, Eglė išrinko. Ir norėčiau pasiūlyti Skaistei išsirinkti. Išsirinkti ir perskaityti mums savo nuožiūrą, o kas liko, duosim vadovui paskaityti. Gydytojo galo fizionomijos sistema iki šiol jokių kitų autorių nebuvo paskelbta svarbių darbų. Išskyrus viename laiške, skirtame baronui Retzer, kuris davė pradžią panašiems laiškams ne tik vokiečių, bet ir kitomis kalbomis ir patraukė jūsų dėmesį. Kokia lemtis belauktų šio mokslo, jis nebijotinai turi genialumo bruožų ir išskirtinės drąsos ir, panašu, daug svarbių tiesų, itin dominančių žmogų. Todėl manydami, kad jis vertas visuomenės dėmesio, tikimės mūsų skaitytojams padaryti paslaugą. Kuomet pateiksime trumpiausią galo mokslo aprašymą, pridant kai kuriuos pastebėjimus. Visose gyvūno jutimo organuose aiškiausiai matoma, kuo organas platesnis, tuo jutimas greitesnis. Gyvūnų anatomijos mokslas rodo, kuo gyvūno smegenys didesnės, tuo jo proto galios turi daugiau gebėjimų. Tiriant žmogų pastebėta, kad pirmaujančiųjų mokslės smegenys yra didesnės ir sunkesnės negu bukųjų ar nevykėjų. Galo atlikti gyvūnų stebėjimą įtikino. Kuo sugebėjimas ar polinkis didesnis, tuo platesnė už jį atsakingas smegenų sritis. Visos mažiau kilnios smegenų dalys, reikalingos tik gyvybei palaikyti arba perdudančios nervus jutimo organams, guli kaukulės dugne ir yra bendros beveik visoms gyvūnų rūšims. Tačiau kuo labiau gyvūnai tobulėja, tuo daugiau smegenų pasiskirsto šonuose ir viršuje, taip, kad labiausiai iškili ir pati kakta rodo kilniausius smegenų dalis. Ačiū. Taip, čia turbūt girdėjau, kad buvo ir klausimų auditorijoje ir reakcija, tai apie patį įdomiausią organą, ištvirkimo organą. Organ liubėznasti. Populiarioji nuomonė skelbia, kad tobulas dauginimosi organų išsivystymas yra pagrindinis fizinė meilė žadinantis veiksnys. Viską apmastęs autorius, pastebėjęs dažnai neįprastą ištvirkimą vaikų ir eunuchų tarpę, suprato, kad reikėtų surasti atskirą smegenų organą, atsakingą už ištvirkimą, ir už tai atsako smegenėlės, cerebelum. Kuo didesnės smegenėlės, tuo iškilesnė galinė ir apatinė galvos dalis, tuo storesnis sprandas. Šis organas turėtų būti labai didelis toms pamišusioms moterims, kurių lygai duotas nimfomanijos pavadinimas. Šis organas didžiausias beždžionių, žvirblių, balandžių, gaidžių ir taip toliau galvose.
vaikams ir mulams visiškai neženklus. Toliau puikybės organas arba organ vainiolosti. Jis užima viršugalvį. Skirtinga organo išvaizda lemia skirtingus polinkius, bet visi jie susiję su puikybe. Apvalus šio organo iškilumas reiškia norą iškilti ir dominuoti ambicingumą. Pailgai ištysęs organas reiškia puikybę arba įžūlų pasididžiavimą. Skersai ištysęs tuštybę, tuščias pastangas įrodyti tai, kuo nesame iš tikrųjų. Ir meilės tiesai skirtas organas, organ milosti pravdy, nėra tiksliai žinoma jo vieta, tai nieko keista, nes žmonės paprastai mėgsta meilikavimus ir bijo tiesos, todėl galas ir jo pasiekėjai turės peržiūrėti dar daugybę kaukolių, kol jį atras. Reikėtų jo ieškoti Henriko IV galvoje, remiantis paskutiniais tyrimais, matoma, kad melagiai šioje vietoje turi ženklų įdubimą. Ačiū. Dabar palaukite, Rimvida noriu pakviesti. Nepabėkite. Nepabėkite. Čia turim tokį dar projektą. Testinį projektą turim. Testinį projektą. Turime Andriaus Nedeckio skaitimų ženklelius. Tai mes prie šios stipendijos teikimo ceremonijos norėtume irgi nuo mūsų su Birute ir nuo visų, kurie dirba ir dar dirbs Andriaus Nedeckio skaitimų baruose. Norime įteikti šitos ženklelius ir tokiu būdu paskatinti tuos stipendijatus, kurie gauna, kad jie ateitų čia ir sudalyvautų, nes dabar, reiškia, kolegai galėsite perduoti dėje, kadangi jo nebuvo, mes suprantam, kad negalėjo, bet jis gavo stipendiją, bet negavo ženklelio. O jūs gausite ir stipendiją, ir ženklelį, ir norim pasidžiaugti, reiškia, kad tikrai turim Thermo Fisherio atstovo asmenyje irgi naują, jauną žmogų, kuris matome, kad yra labai perspektyvus. Mum labai džiugu, reiškia, kad jisai šiandieną čia mūsų aplankė ir labai nuoširdus ir labai atviras, kas irgi šiais laikais yra retas božas. Nežinau, kurioj ten smegenų dalyje tas yra, bet su šita smegenų dalimi viskas yra puikiai. Tai daug, nedaug žodžiaudamas. Norėčiau tada įteikti tuos ženklelius. Sveikinu. Užsidėkite ypatingomis progomis, tai nėra auksinis ženklelis, bet atrodo beveik kaip auksinis. O ženklelis sukūrė Miglė, mūsų Miglė. Tai turbūt, Birutė, jeigu viską pasakėm, nes visą laiką, kad nors pamirštam, tai eilinį kartą turbūt... Taip. Kaip ir kiekvienais metais, leidami link vaišių, mes tariamės. Ką skaitysim kitais metais? Ir kur bus? Tai va, bet turbūt, ką skaitysim, tas ir apspręs, kur bus, nes mes tokie be namų, mes turim taip, bendruomenę, bet mes namų bendruomenės neturim. Snedėčio mūsų skaitimą. Namai visas Vilnius ir ne tik. Mūsų, aišku, ambicijos yra didelės. Kaip vienas mano bičiulis sako, mes pinigų ir valdžios siekianti organizacija. Tai mes norim pasakyti, kad šita organizacija nei pinigų, nei valdžios nesiekia. Tai mum turbūt ir nesišviečia, kaip kad jie sako, turėti savo bendruomenės namus, todėl mes ir keliaujam iš vietos į vietą. Taip, ir keliaujam. Tuo būdu mes daugiau pažįstam, nes va šiandien irgi sužinojom įdomių detalių, identifikavom, kur raižytojas vaizdas turėjo savo dirbtuvę. Tai mes supratome užuominę, mes mielai priimam, nes tokiame muziejuje kaip jūsų, tokiose rūmuose, tai čia garbė. Reiškia, mums būtų sekančius skaitimus organizuoti ir tada tikiuosi, kad taip ir bus nepriklausomai nuo temos, ką be išsirinksim. Gerai, tai ačiū jums visiems.